Treneri nervų kainavo, ko gero šias rungtynės, nors ir iš pažiūros tai neturėjo būti ypač grėsmingas priešininkas, ypač žaidžiant namuose. Be abejo, tai nežinau, kodėl taip vėl eilinės rungtynės, taip tas nusiteikimas polimui buvo matęs iš karto, bet kada mes nusiteiksim taip gynybai žaisti, tai aš vat, laukiu, nesulaukiu. Nežinau, atrodo šiandien ir paprasčiausiai taikėm jau tokią sistemą, kad ten visi keičiam, nes mes žinom, kad čia ta komanda yra grinai tritaškininkų komanda. Jie suka tokiu deriniu ten ir metė tos tritaškus. Ir buvo akcentuota, kad jie pataiko tos tritaškus. Tai bet nežinau, gal kodėl taip. Ir tikrai jie gerai pataikė šiandien, galim taip pripažinti. Ir gavom kokius, taip galim pasakyti, 5-6 tos metimus paskutinę grinai sekundę. Takos susiginam. Kažkas kažkur palieka, užmiega ir gaunam tritaškinį. Tai čia labai, labai skaudžiai atsiliepia ir psichologiškai, kai gynės 20 sekundžių ir paskutinę sekundę gauni metimą. Tai, kad Arvidas Šepulis pataikė šiandien 5 tolimus metimus, jums turėtų būti ta, tokia saulės spindulėlis, ar ne? Ne, nu tai jis yra snaiperis, kaip sakyti, ir vis tiek tu turi kažkada pramušti. Tai va. Džiaugios, aišku. Už visus džiaugios, svarbu, kad laimėjom. Nu, tai čia paskiau žiūrėsim video, analizuosim, kur klaidos, ką galim keisti. Čia. Visų pirma, kas nutiko Neriui Varneliui, kad jis nebežaidė po didžiosios pertraukos? Nu, nieko nenutiko. Čia grinai, kaip pasakyti, jokių nėra nei pykčių, nei nieko. Paprasčiausiai kisėlius gerai įėjo į žaidimą. Ir nesinorėjo leisti jo, kad sušalusiu, galim pasakyti taip, į tą. Tai čia, bet tikrai žaisi ateity, čia jokių nėra problemų. O kalbant apie Kisėliaus debiutą, 30 minučių pirmuose rungtynėse. Likau patenkintas jo gynyba, jo žaidimo aplamai likau patenkintas. Jis geras žaidėjas.